Nacionalinė mokėjimo agentūra iki šių metų birželio 30-osios kviečia juridinius asmenis teikti paraiškas pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos veiklos sritį. Parama investicijoms į žemės ūkio produktų perdirbimą, rinkodarą ir arba plėtrą. Šiai veiklos sričiai gyvendinti skirta 22,3 milijonai eurų paramos lėšų. Tokią paramą gavo ir žemės ūkio bendrovė Tetervinai. Apie ją pasakoja valdybos pirmininkas Rytis Sologubas. Europos Sąjungos investicijos padeda plėsti bendrovę. Su šia parama galime pradėti darbus dabar. Nereikia atidėlioti savo planų ateičiai. Už šios paramos gautas lėšas įsigijome laboratorinę įrangą, grūdų transportavimo technologinę įrangą atnaujinome, mobilų pašarų ruošimo malūną, traktorių, teleskopinį krautuvą, sunkvežimį. Ateityje įmonė planuoja dar statyti naujas fermas, rekonstruoti esamas fermas, tokiu būdu plėsti savo gamybinę bazę ir sustiprinti įmonę. Svarbu atkreipti dėmesį, kad šiuo paraiškų rinkimo etapu pareiškėms bus kompensuojamas ankštinių ir baltyminių augalų perdirbimas. Daugiau informacijos apie paramą investicijoms į žemės ūkio produktų perdirbimą, rinkodarą ir arba plėtrą galite sužinoti interneto tinklalapiuose www.nma.lt ir zoom.lrv.lt.